pirminiai stadijai padedam klientui išsigryninti jo viziją, kokia ta iškaba galėtų atsirasti, atsižvelgiant į tai, ko klientas pats nori. Ten medžiagos, spalvos, galbūt dydis kažkoks, atsižvelgiam į jo logotipo sudėtingumą, įsivertinam, ar jį realu tam mastelyje pagaminti. Ir tada padarom tokį draftą, juodraštį vadinamą, ir išsiunčiam specialistam į kultūros paveldą, į savivaldybę. Dažniausiai palydim tą patį laišką skambučiu ir 2-3 dienų laukti nebetenka. Tai jeigu samdot reklamos gamybos ir projektavimo įmonę, tai dažniausiai ta įmonė pasirūpina visais reikalingais leidimais ir derinimais. Tai va.